Taip, dabar, koročia... Ką sakyt? Nieko, va, užpolė, blėt, man davoškas. Užpolė blakės. Ir dabar turim dvi kaimynės. Vieną... Inteligentišką Rusiją. Ir inteligentišką Lenkiją iš Gdynės. Ir lenkiškas Garis Poteris. Taip, dabar, va, žiūrėkit, kaip... Kaip jos saugosi nuo blakių, mandavoškai. Dvi suaugusios moterės, po 28 metus, inteligentės. What the fuck? Čia skaitosi merginų kambarys. Taip, dabar čia dar ne viskas. Čia va taip, gal ir neblogai viskas, kitur ko einam kelimo onėkų. Yra teorija, kad blakės bijo muilo kvapo. Va. Va. Iš pradžių buvo iš tikrųjų muilas ant čiužinių. Bet dabar pasirodo ūkiškas muilas. Ūkiškas muilas prie lovos. Jo, iš pradžių buvo pagalvė, o dabar kaip ir normaliai, žinai. Tai va. Pažiūrėkis. O čia trusi kepurę. Palauk, čia dar ne viskas. Čia dar ne viskas. Čia pakelti, pakel biškį. Čia skaitosi, blėt, po čiužinių. Biškį po... Biškį, karočiai. Gražiai, ne? Nu, nes tikrai išgaudė. Stubnoja. Jo, čia skaitosi, tai čia va plintusai visi, karo, čia sudėta, apipilta milteliais. Jo, parašokas. Jo, čia, o, dar kaimynė neatsilieka normaliai. Ai, man va tai, karo, čia, kad kvapas, mandavoškės, tos blakės bijo šitas kvapų. Tai va, Lenkija laiko skalbimo miltelis prie lovos, karo, čia. Ir pirmas dalykas, nepamirškit, vyrai, moterys, jeigu ką, čia dabar nelabai matosi iš tikrųjų, jeigu užpuolė mandavoškės blakės, jo, tai vat reikia ištepti aliejum su šalaviju, ne, su šitu, kaip jisai, su aliošiaus ekstraktu, kročia kraštus, ir tepti kiekvieną dieną, tai va. Va tokį kremą lenkišką, tai va, kaip ir, nu jo, nu kaip stok rūma, žinai, karo, čia būtų, nu, čia, kaip pasakyt, buvo naujas kambarys po remontu, kilimas buvo, grindys sudėtos naujos, kilimas naujas, o dabar kaip atrodo, čia skaitosi, tai va, gali, va, mergos tikrai kviest bahūrus į svečius, iš karto, kad bahūrai sutvarkytų namus. Statybininkas, kad kremas. Strošikus. Jo. Būtent. Tai vat. Nu kaip ir, nu ką, baigiam gal. Ai, va, ne, dar nepamiršim. Čia skaitosi. Čia vat Lenkės. Nu, šapka. Lenkinėlė. Šapka Rusis. Tai va. Normaliai. Tai vat, jeigu šapkė čia vadinasi. Tai va. Normaliai. Jo, ai va, muilo, nepamirškit muilo, tik tai su gerai, ūkiško muilo, arba su kvapais. Tai va, jo, ką čia dar gali pridurt, kaip viską matot iš tikrųjų. Čia va, inteligentiškos moterys gyvena. Nežinau, ačiū išdėmėsi gal, ne?